ketvirto C reikia nagrinėti, reiškia, sukurtą B dalyje, reiškia, tą kintamąjį vidurkis, kur vidurkis yra kintamojo darbas, gyvenimas, šeima ir alga, reiškia, vidurkis. Tai dar kartą parodau greitai, kaip tas vidurkis yra sukuriamas, tai reiškia, tada persikeliu prie, reiškia, SPSS duomenų tai šito failo. Kaip minėjau, reiškia, daugybę kartų ir dar minėsiu, kad jeigu mes norim kurti naujus kintamuosius, tai mes turime naudotis šituo meniu punktu Transform ir Compute Variable. Per šitą punktą mes galim pagal specialias formulės susikurti reikiamus kintamuosius ir dabar atsidarię šitai lenteliai mes galim sukurti kintamąjį tą vidurkis, kur target variable laukelėje mes įrašom to kintamojo vardą, šiuo atveju tai yra pavadinimas jo yra vidurkis, tai kaip ir prašo sąlyga. Ir jis yra va štai šitų keturių kintamųjų vidurkis, taip, keturių kintamųjų. Tai kaip mes skaičiuojame vidurkį? Nes šituos keturių kintamų reikšmės turime sudėti ir padalinti iš šių skaičius, iš ketvirto. Tai reiškia darbą perkeliu šitos rodiklės pagalba į tą lauką, kur, reiškia, rašom formulę, pagal kurią skaičiuosime. Perkeliu, reiškia, darbo kintamai, tą darbo kintamai sudėsiu su, čia vat rašau pliuso ženklą, sudėsiu su gyvenimo kintamuoju, sudėsiu su šeimos kintamuoju, sudėsiu su algos kintamuoju, reiškia, sudėsiu, reiškia, tų keturių kintamų reikšmės ir padalinsiu iš į kiekio. Taip kaip mes pabaigėm praeitą laboratorinį darbą. Tada paspausiu apačioje ok mygtuką, grįžęs į duomenų langą, aš matysiu, kad programa iš tikrųjų sukūrė man va štai šitame stulpelyje, reiškia, sukūrė tą vidurkio kintamąjį. Vidurkio kintamąjį, kur, pavyzdžiui, 4,75 reiškia va štai šitų keturių skaičių vidurkį. 325 reiškia va sekančio asmens va štai šitų keturių vertinimų vidurkį ir taip toliau, reiškia, vidurkio kintamasis yra sukurtas ir dabar žingsniuojam prie sekančios dalies, kur dabar prašo, dar kartą atidžiai įsiskaitant, sukurkite tokį, reiškia, C dalyje tokį kintamąjį, kurio reikšmės būtų arba 10 arba 0, kaip parašyti, arba 10 arba 0. 10 tada, kai tenkinama štai tokia va sąlyga. Kai tai yra vyro duomenys ir tokių vyrų, kurių vidurkis viršija 5. Būtent reikia sukurti tokį kintamąjį. Manau, reiškia, čia, reiškia, tai, ko prašo, reiškia, puikiai suprantate, o dabar parodysiu, kaip tokį kintamąjį, reiškia, sukurti. O štai, pavyzdžiui, čia, va šitame sekančiame stulpelėje turi atsirasti būtent tas kintamasis, kur, pavyzdžiui, va štai šitoje vietoje turi būti arba 10 arba 0. 10, jeigu tenkinama ta sąlyga. 10, jeigu tenkinama štai ta sąlyga. Tai dabar čia vat, žiūrėkime į lyties kintamai, čia yra lyties kintamasis, jo reikšmės yra vienetai arba dvejetai, reiškia vienetai arba dvejetai. Tai vat ir vėl susitarkim, reiškia, čia kiekvieną kartą mes galime ir skirtingai susitarti, nes tai nėra esminis dalykas. Tai vat, pavyzdžiui, tegul vienetukas reiškia, sakykime, reiškia, tegul reiškia vyrus, o dvejetukas moteris, taip? Tegul, reiškia, susitarkime taip, reiškia, vyrai, vienetukai reiškia vyrus, dvejetukai moteris. Tai va štai, kadangi pirmoji eilutė yra vyro duomenys, tai ta sąlyga viena tenkinama, bet dar turi būti tenkinama, norint, kad va čia 10 atsirastų va štai šitoje vietoje, norint, kad va čia atsirastų skaičius 10, turi būti tai vyro duomenys ir tokio, kurio vidurkis viršė 5, bet va štai šito vyro vidurkis neviršė 5. Tai reiškia, va šitoje vietoje turi programa atspausdinti 0, įrašyti 0 šitoje vietoje. Nes kūrėm tokį kintamį, kurio reikšmės yra 0 arba 10. Tai 10 tada, kai tenkinama tos dvi sąlygos. Čia taip pat turėsime 0, kadangi žiūrėkite vidurkis nėra, reiškia, didesnis. Taip pat ir va čia turės būti 0, taip pat ir va štai čia, ir čia yra 0, nes vidurkis neviršė 5, štai čia 0, o štai čia žiūrime, ar tai vyro vidurkis tai viršė, bet pasižiūrime, kad va čia mes turime 7 eilutė lytis 2, tai moteris, tai taip pat čia atsirasti turi 0. Tai ir taip toliau, va štai čia toliau
nesvarbu, kad čia 9, bet tai moters duomenys, čia taip pat reiškia 0 turėtų būti. Nu, taip toliau, pažiūrėkime, kur mes jau 10 bent jau, reiškia, ar čia matosi bent vieną eilutę, nu, pavyzdžiui, va šitą eilutę matau, va čia turi atsirasti skaičius 10, nes tai vidurkis viršė 5 ir tai yra vyro duomenys. Tai va, reiškia, supratot, kokio kintamojo mums reikia, būtent tokio kintamo mums dabar reikia tokį kintamai susikurti ir mes dabar parodysiu, kaip tą padaryti, reiškia, kaip tą padaryti, kaip susikurti tokį kintamai. Tai vėl, reiškia, mes keliavame į tą transform, compute variable, mes, reiškia, pagal tam tikrą formulę, reiškia, kursime tą kintamai. Dabar šita formulė, aišku, netinka, čia ją pažymėjus galime ištrinti ir tam naujam kintamajam, va šitam laukelėje target variable mes turime suteikti pavadinimą, reiškia, šitame laukelėje. Tai, nu, tai laisvai, kadangi nėra įvardintas tas pavadinimas, nu, tiesiog nuo žodžio kintamasis, tai gal tiesiog vieną raidę, pažymėkime paprastumo dėlį, nors čia galim kažkiek kitaip užvardinti, bet tai sąlyga, reiškia, nieko neprašo. Nu, va, dabar žiūrėkime, kaip šitą reikėtų padaryti. Tai atkreipkite dėmesį į tokios dvi sąlygos. Reiškia, viena sąlyga, kad lytis reiškia vyriška, tai reiškia vyras, ir antroji sąlyga, kad vidurkis viršyje 5, kad vidurkis viršyje 5. Tai tokios dvi sąlygos ir mes tas dvi sąlygas turime įrašyti va štai šitame formulės lauke. Tas sąlygas turime rašyti formulės lauke. Kaip tas yra daroma? Tas daroma štai tokiu būdu. Nu, tai va, kaip ir parašyta, reiškia, lytis turi būti vyriška, taip, reiškia, tai įkeliu lyties kintamą iš kairės į dešinę ir parašau, kad lytis turi būti, reiškia, lygų vienam, tai reiškia vyrą. Ir ten aiškiai pabrėžta, kad vyrą ir tokį, kad jo vidurkis viršė 5 ir pabrėžiu žodelį. Ir atitinka, va štai, jeigu pažiūrėtume mes klaviatūrą, va štai šitą, kur čia pelegam pasirinkti, tiek, reiškia, skaitmenis, tiek tam tikrus ženklus, mes matome va štai end ženkliuką, jis reiškia žodelį ir. Tai mes turim paspausti čia pele, end reiškia tą ženkliuką, kuris leis sujungti dvi ar ten kelias reikalingas, reiškia, sąlygas. Ir antroji sąlyga yra, kad vidurkis, tai aš tada vidurkio kintamai štai čia įkeliu, vėlgi pelės pagalba ir parašau, vidurkis turi viršyti 5. Čia turime tokį rezultatą. Dabar pažiūrėkite, sąlygas įvedžiau, dabar kas nutinka, jeigu aš tiesiog daugiau nieko nedarau ir paspaudžiu pačiojo ok mygtuką. Man parašo, kad tokį išmeta pranešimą, kad aš tokių sąlygų negaliu rašyti, nu kaip reikia suprasti, tokiems kintamiesiams, kurie yra string tipo. Pavyzdžiui, negaliu string tipo reikšmių kintamajam sulyginti su kažkokiais tai konkrečiais skaičiais, kaip pavyzdžiui, šiuo atveju lytis yra string tipo, tekstinio tipo, tai tekstinio tipo aš negaliu sulyginti su skaičiumi. Tai ką tada reikėtų tokiu atveju padaryti? Tada tokiu atveju laikinai uždarykime šitą lentelę, keliaukime į meta tuos duomenis, va štai čia, kur yra variable view apačioje. Ir meta duomenis paspaudžiu, reiškia, ant to, reiškia, mygtuko, nukelia mane į tuos meta duomenis ir išties matau, kad lytis yra string tipo ir dėl to aš negaliu, reiškia, tenais tose sąlygose tos lyties reikšmių sulyginti su skaičiumi. Tai tada, norint tokias operacijas daryti, tai yra skaičiuoti vis dėlto reikia tą kintamai, tarkim, yra toksai poreikis, aš turiu pakeisti, nors iš esmės tai jis ir iš tikrųjų yra string tipo, bet ten norint skaičiuoti aš dėl to string tipo ir negaliu skaičiuoti, mane stabdo dėl to. Dėl to aš turiu pakeisti, kad jis yra tas skaitmeninis, pasirinkti pirmą punktą ir paspausti ok mygtuką. Tada grįžus reiškia prie skaičiavimo, reiškia grįžus vėl prie transform compute variable, vėl čia senos formulės lieka, reiškia jas ištrinu ir parašau tą naujo, reiškia, to kintamojo vardą K ir dabar iš naujo, reiškia, vėlgi lyties kintamai įkeliu, čia lygų, reiškia, rašau vienam, jeigu lytis lygų vienam, end ir reiškia vidurkis viršyje 5.
Dabar vėl žiūrėkime, kas nutinka, kai aš pakeičiau tą tipą ir rašiau tas pačias sąlygas ir kas nutinka, jeigu aš apačioje paspaudžiu OK mygtuką. Jeigu aš paspaudžiu OK mygtuką ir grįžtu prie duomenų lango, kaip dabar matote, man iš ties sukūrė, matote, paskutinėme stulpelėje reiškia tą katą, kintamą į ką, kur įrašė kai kur nulius, o kai kur reiškia vienetus. Įrašė vienetus. Jeigu aš tik tai sąlygas įvedžiau, tas reiškia AND mygtukų, reiškia AND operacijos, loginės operacijos, tai yra ir operacijos pagalba, sujungtas sąlygas, tai man įrašė. Ten, kur tos sąlygos abi tenkinamos, įrašė vienetą, ten, kurios netenkinamos, įrašė nulį. Bet mums reikia kiek kitaip, mums reikia, kad įrašytų 10 vietoj to vieneto. Tai tada ką reikėtų pakoreguoti klausimas. Tai tada reikėtų štai ką padaryti. Dar kartą reiškia sugrįžti ir dabar taip, mes matome tokių bandymų, sakykime, būdu, pamatėm, kad jeigu tik įrašom tas sąlygo įvardintas sąlygas, dvi sujungtas ir loginės, ir arba angliškai AND jungties, reiškia, pagalba. Jeigu toksai sąlygų, reiškia, konjunkcija, dar pavadinti galim, reiškia, matematikoje, reiškia, jeigu mes sujungime du teiginius ir jungtimi, tai sakom, tai yra dviejų teiginių konjunkcija. Reiškia, mes čia turime konjunkciją. Jeigu šita konjunkcija generuoja vienetą, jeigu sąlygos tenkinamos ir nulį priešingų atveju, bet mums reikia kitaip, mums kad 10 generuotų. Tai ką tai reiškia? Tai reiškia, reikėtų šitas sąlygas apskliausti skliaustais, šitas sąlygas apskliausti skliaustais ir padauginti iš 10. Nes tai, kas yra skliaustas, jeigu sąlygos tenkinamos, generuojamas yra vienetas, bet mums nereikia vienetų, mums reikia vietoj vieneto 10. Tai tada, reiškia, turim ir padauginti iš 10. Ir dabar jeigu aš paspausiu OK mygtuką ir grįšiu atgalios, manęs klausia, ar pakeisti, ar užrašyti naujas reikšmes ant jau sukurto kintamojo prieš tai ką. Nu tai, pakeisti, nes to mums nereikia, kokią nuliuką vienetukę. Tai paspaudžiu OK mygtuką ir grįžęs matau reikiamą rezultatą. Tai, ko sąlyga ir prašė, sukurti tokį, matote, kintamąjį, kurio reikšmės yra 10, jeigu ta konjunkcija yra tie teiginiai sujungti loginė jungtimi yra tenkinami, pavyzdžiui, šitoje vietoje, reiškia 10 parašyti, nes vidurkis yra viršijantys išties 5 ir jeigu čia žiūrėsime eilutės pradžią, čia matom vienetuką, tai yra vyro duomenys, tenkinama. O kur nuliai, tai bent viena iš tų sąlygų nėra tenkinama arba abidvi netenkinamos. Tai reiškia, mes sukūrėm tokį kintamai, kokio prašė sąlygą.